vakar aplankėm Knivsk Jelodiną. Tai čia. O dabar esame pagrindinėme pastate. Čia kaip ir vienintelis pastatas, tiesą sakant. Tenais yra kavinė ir rūsy yra tualetai bei muziejus. O kairiai pusėj net nežinau, kas čia. Irgi atrodo kavinė ir gift shop. Aš turiu mažą silpnybę suvenyrams, bet kadangi mano kelionė nėra pati lengviausia ir trumpiausia, tai nupirksiu kažką labai simboliškai šeimynai ir savo. Turint omenyje, čia turėtų kainos irgi būti kosmosėlis. Juokingiausia, kad čia visur briedžiai parodyti, bet aš tokio kelionėje dar taip ir nemačiau briedžių, tiesą sakant. Jei man auktų barzda, tai kažkaip taip panašiai turbūt atrodyčiau dabar. Užsipirkau truputį suvenyrų, magnetukų, savo maikę nusipirkau. O dabar einam papasakosiu apie šitą vietovę, apie Nordkapą. Nordkapo pavadinimas datuojamas nuo 1553 metų, kuomet anglų jūreivis kapitonas Richardas Chancelloras keliavo pro Arkties vandenyną ieškodamas kelio į Kiniją ir jisai pamatęs šį iškyšulį nusprendė, kad tai yra šiauriausias Europos taškas ir jam davė pavadinimą North Cape. Vėliau, truputį daugiau už 100 metų, 1664 metais, Francescas Negri, skaitomas pirmasis turistas iš Italijos, aplankęs Nordkapą. Ir Negri norėjo išsiaiškinti, kaip žmonės gali išgyventi taip toli šiaurėje. Todėl jis įkeliavo vienas ir galiausiai, kai pasiekė Nordkapą ir pasiekė savo tikslą, jisai parašė knygą apie savo visus patirtus iššūkius. Ir pasakė, kad gali dabar grįžti laimingas namo. Daugiau nei už 200 metų Nordkapą pasiekė ir Švedijos bei Norvegijos karalius Oskaras II. Ir tuo metu dar tik tais į Nordkapą buvo galima patekti tik tais per Arkties vandenyną. Nes nebuvo jokio kelio. Uostas buvo Hornvikos ir tik į jį plaukdavo valtis ir visi kiti laivai. Nuo Hornvikos uosto iki Nordkapo viršūnės eidavo ilgas serpentinas ir turistams tai dažniausiai būdavo sekinantis maršrutas ir ne visi galėdavo įveikti jį. Karaliaus Oskaro antrajam užkopimo garbei buvo pastatytas monumentas. Bet vėliau monumentas buvo patrauktas ir vietoj jo dabar pastatytas yra plieninis gaublys. Pasiekus Nordkapą buvo viena iš seniausių tradicijų išgerti šampano taurę ir taurę sudaužyti į akmenis. Tačiau vėliau buvo uždrausta šita tradicija, nes buvo nebeįmanoma prieiti iki Nordkapo per stiklo šukes. Visos Nordkapo atvirutės siejamos ir dažniausiai atvaizduojamos su vidurnakčio saulė, dėl ko žmonės čia ir atvažiuoja ją pamatyti. Ir ši atvirutė iš 1900 metų taip pat vaizduoja vidurnakčio saulę. Per tą laikotarpį Nordkapas turėjo keletą pastatų, tačiau karo metu ne vienas nebuvo jų sugriautas, bet 1947 metais buvo stipriai nuniokoti audros. Pirmasis holas Nordkape buvo atidarytas ir pastatytas 1959-aisiais. Bet 56 metais buvo nutiestas kelias į Nordkapą ir turistų srautai sparčiai pradėjo augti, taip kad reikėjo plėsti patalpas, nes buvo Nordkapas visas užkrautas žmonėmis.
Dar vienas įdomus projektas Nordkape buvo įvykdytas 1988 metais, kuomet autorius šio projekto Simonas Flemas nusprendė sukurti projektą Children of the Earth, taigi vaikai, žemės vaikai. Jis pasirinko 7 vaikus, Jasmina iš Tanzanijos, Rafaelį iš Brazilijos, Ayumi iš Japonijos, Sitiejų iš Tailando, Gloria iš Italijos, Antoną iš Rusijos ir Luizą iš Amerikos. Projektas buvo skirtas įrodyti tai, kad nesvarbu iš kokios šalies, kultūros ar kokios spalvos yra esame mes, kiekvienas gali būti tarpusavį draugai, vienas kitą suprasti ir kartu bendradarbiauti. Tai šie vaikai iš molio išlipdė kartu paveikslėlius ir jų atvaizdai dabar yra iškalti bronzė ir yra simbolinės 7 monetos per brūkšnelį statulos, galima taip įvardinti, stovinčią šalia Nordkapo. Ir daugelis klausia, kodėlgi visgi Nordkapas yra šiauriausias taškas vadinamas, o ne Knivskė Lodinas. Nes kuomet jūreivis Richardas plaukė ieškodamas Kinijos, jam tuo metu atrodė, kad tai yra šiauriausias taškas ir tiesiog to iškišulio nepastebėjo. Ir daug metų buvo manoma, kad tai yra šiauriausias taškas, bet tik tais gal 1600-aisiais, dabar neatsimenu datos, kada atsirado modernesnės technologijos, tik tuo metu nustatė, kad visgi tai nėra šiauriausias taškas, bet kadangi jau infrastruktūra buvo padaryta nemaža, buvo planuojamas jau kelias nutiesti ir panašiai, tai tiesiog taip ir liko šitą vietovę kaip šiauriausias taškas, nors pagal geografiškai pagal visus geografiškus matavimus, tai visgi yra Knivskė Lodinas, šiauriausias Europos taškas. Na, o čia lieka oficialusis. Tikiuosi patiko istorija iš tos vietovės, o aš einu ištiesti kojas ir pasilsėti. Taip kad geros jums dienos, iki.